pietus. Sveiki visi, ketvirtadienis po 12 valandos tradiciniai ekonominiai pietus, laida vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim labai įdomus pašnekovas, Juras Jankevičius, prodiuseris, žurnalistas. Tai aš kažkaip visada, kai pagalvoju apie profesiją žurnalistas, kažkodėl apie jubis pagalvoju. Kiek metų jūs jau rinkoje būdamas žurnalistu? Sveiki gyvi, įdomus klausimas, reikia pradėti skaičiuoti matematiką. Gerai sekasi, tai galiu pasakyti apie 30. Tai praktiškai jau ne viena karta užaugo su jūsų darbais, kurie lydėjo žmonės per televiziją, per radiją. Taip išeitų ir aš tą jaučiu kartais ir žmonės ir gatvėje pažįsta ir dar sako tuos praeities darbus minio, o ne dabarties, nes jaučiasi ir kitas dalykas, jaučiasi ir, na, kad žmonės vartoja jau truputį kitas medijas, bet dar prisimena tas senasias, kaip aš juokauju, kad, na, tai, kas prasideda tele, pamažu keliauja jau užmiršti. Telegrafą jau palydėjom, teletaipą tai turbūt niekas neprisimena, telefoną laidinį, na, turit namie? Ne. Aš turiu dar, bet ne tam, kad skambinto, tam, kad veiktų toks prieštvaninis, prieštvaninis aparatas, kuris padariau, kad veiktų. Nu ir dabar televizijos eilė, nes jį irgi tele prasideda. Man tai turbūt kiltų kitas klausimas, ar aš jeigu savo vaikams duočiau tą laidinį telefoną, ar jie sugebėtų surinkti numerį. Vat būtent todėl aš jį ten ir laikau. Jeigu ateina į svečius vaikai, tai būna labai geras toks, na, gera pramoga pabandyti vaikui tokią užduotį duoti, surink numerį. Spaudžia mygtukus, tuos skaičiukus spaudžia. Minėjau, kad esate prodiuseris ir laidų, na, gamintojas. Tai, sakykim, tikrai dauguma žmonių, manau, yra girdėję žodį prodiuseris, bet nelabai gali paaiškinti, kas tai yra. Na, tai vienu kartu yra viskas ir kartu yra niekas. Ta prasme, tai yra ta žmogus, kuris bent jau šiuo atveju, jeigu esu laidos, mano pasas meluoja prodiuseris, tai aš atsakau už tai, kad jį įvyktų, kad viskas įvyktų, kad visi susirinktų į studiją, kad visos temos būtų tinkamos, kad visi reportažai būtų nufilmuoti ir sumontuoti, kad laida nebūtų nei per trumpa, nei per ilga, kad antraštės, kurias mato ekrano pačioje žiūrovai, būtų parašytos ir netgi, kad subtitrai, nes laida yra subtitruojama ir ten pažodžiui viskas tokiam raidelėm atsiduria ekrane, kad ir jie neužliptų ten, sakykime, ant kitos grafikos, o paskui paaiškėja, kad jie negali neužlipti dėl to, kad vieni transliuotojai kabelinės televizijos juos vienu formatu transliuoja, kiti transliuotojai transliuoja kitu formatu ir realiai laidos pašnekovo pristatymui tu turi vietą tik kažkur ties jo nosimi. Bet šitoj vietoj tai nereiškia, kad jūs visus tuos darbus vienas darote. Aš turiu sužiūrėti ir nuo manęs priklauso galutinis rezultatas, o toliau taip, žinoma, dirba komanda. Čia kaip spaudoje redaktorius, kažkas tokio. Kažkas tokio. Supratau. Ar sudėtingas šitas darbas? Tai nėra visai naujas darbas man, nes yra tekę dirbti įvairiose laidose, nors visi daugiausia prisimena laidą Klausimėlis, bet yra tekę dirbti laidoje, pavyzdžiui, Labą dieną Lietuva. Tai buvo ypatinga patirtis dėl to, kad mes ją kūrėme visiškai nuo nulio ir sukurti 3 valandų laidą, kai tu sužinai prieš porą mėnesių, kad tu turėsi ją padaryti praktiškai beveik be pinigų ir visiškai nuo nulio. Tai buvo labai įdomus iššūkis, bet tuo metu atsirado tos mobiliosios transliacijos televizijoje, ką mes dabar tai matom kiekvienoje televizijoje. Praktiškai turbūt žurnalistai yra tai, kada važiuoja pas pašnekovus, juos pasišnekina per messengerį arba dar ką nors. Tada dar to nebuvo kokiais 2011-aisiais. Kaip seniai, prieš 10 metų. Ir tai buvo labai įdomi patirtis padaryti, kad tai veiktų. Aišku, lūžinėjo, aišku, dinginėjo tie ryšiai. Bet reitingai rodė vieną dalyką, kad kai ryšys pradeda iki tam tikros ribos lūžinėti, auditorija tik didėja, nes visiems įdomu, kuo tai baigsis. Aišku, kai jau per daug lūžinėja, tada jau persijungia iki kitus kanalus, bet tam tikra intriga žiūrovui patikdavo. O prieš 10 metų, koks tai buvo tas pirmas kartas, pirmas reportažas? O pirmoji transliacija mobilioji visoje Lietuvoje vyko iš Kauno zoologijos sodo.
Ryšys, jeigu einant į technines detalės truputėlį, ryšys buvo mezonas jis vadinosi, bet ne tas, kur dabar, o toks truputį kitoks jisai buvo. Ir jis buvo labai neatsparus trukdžiams. Daugybė atspindžių, daugybė ten interferencija ir visokie kitokie dalykai, kuriuos teko įsisavoninti ir suprasti. Ir mes suradom Kauno zoologijos sode vietelę, kur tas ryšys daugmaž padarus. Tai yra vidurys lamos narvo. Žinot, kaip atrodo lama? Nu, toks ilgas ir gana aukštas keturkojis su ilga vilna. Kolegė, kuri jungėsi į Labo ryto laidą, atsistojo greta zoologijos sodo darbuotojos ir, aišku, niekur ten pajudėti per daug neišeina, nes dings ryšys. Aš prie tų antenukių, nu, viskas lyg tai gerai, jau eteris. Ir ką jūs manote? Vos prasidėjo eteris, prie mūsų dviejų damų, aišku, priejo lama, ko mes labai apsidžiaugiam, bet ką jinai padarė, jinai, aišku, atsuko užpakalį. Užpakalis lamos atsidūrė ties pašnekovės veidu, nes gyvulys tai aukštas. Ir taip visą laiką ir buvo. Bet 2011 metai, aš taip įsivaizduoju, prieš tai... Čia devintieji. Ai, devintieji, bet vis tiek devintieji metai, čia ne taip senai. Tai toks progresas. Tai toks lėtas. Toks greitas. O, bet prieš tai, ta prasme, vis tiek buvo tiesioginės transliacijos, ar ne? Autobusas važiuodavo. Ir tame autobuse? O staiga viskas pradėjo tilpti į lagaminėlį tokį, ne lagaminėlį, netgi tokį rankinę. Mhm. O autobusas, tai kas, transliavimo stotis? Taip. Ant mobilį? Taip. Supratau. Gerai, dar minėjote, kad dar vienas pareigas turite, kurios skamba labai įdomiai. Kurias turite galvoje, aš jų daug turiu. Apie pastatų priežiūros... Ai, taip, esu išdidus Lietuvos radio ir televizijos pastatų priežiūros vadybininkas, nesijuokite, gerbiami klausytojai. Šitos pareigos man labai garbingos ir labai brangios, nes Kaune LRT turi savo pirmuosius pastovius namus. Truputėlis istorijos, du sakiniai, 26 metais, birželio 12, pirmoji transliacija iš Kauno. Ji vyko neprabangioje radijos studijoje, kokia čia turi žinių radijas, o maždaug telefono būdelės, jeigu dar prisimenat, kad tokie įrenginiai būdavo kadaise. Dydžio studija buvo, aišku, ilgai iš ten neišėjo transliuoti, tada persikėlė į Laisvės alėją per daug triukšmo iš gatvės, na ir įsirengė LRT, o Kauno radiofonas tada vadinosi. Ir įsirengė studiją, gerą studiją, ir kurioje nuo 1934 sausio pirmosios iki šiol vis dar gyvenam. Kiek tyrinėjau, tai yra turbūt pati seniausia vieta, kur rengiamas žiniasklaidos turinys visame mūsų regione. Lenkijos ten gal ir neištyrinėjau, bet taip, tai yra didelis istorinis turtas ir neužmirškim, kad ir sausio 13-ąją šita studija mums labai padėjo, visai Lietuvai labai padėjo. Na ir šiandien jinai dar visi yra ir aš kaip ir turiu pareigą užtikrinti, kad ji ir veiktų ir viskas joje būtų gerai. Ar tai yra muziejus, ar tai yra daugiau tas veikiantis daiktas? Tai yra ir muziejus, ir veikiantis daiktas. Mes turim nemažą senų radijo imtuvų ekspoziciją. Kaune kadaise buvo toks ryšių istorijos muziejus. Jis priklausė Telijai ir buvo priimtas sprendimas, kad pastatas yra vertingesnis negu ir gali būti panaudotas ne muziejaus paskirčiai, tai tie eksponatai atkeliavo pas mus. Čia prie rotušės, kur buvo. Taip. Tai tie eksponatai radijo kolekcija yra dabar Daukanto 28A Kaune ir mes mielai priimam ekskursijas, Kauno miesto muziejaus gidai pavedžioja ir tikrai galima aplankyti ir veikiančią televizijos studiją ir pažiūrėti tuos istorinius eksponatus. Bet kada galima ateiti? Čia reikėtų susitarti su Kauno miesto muziejaus gidais. Iš tiesų yra darbo valandos ir tie dalykai. Visai įdomi ekspozicija, beje. Dar kitas klausimas. Ar ši studija vėl galėtų suveikti kaip atsargos vienetas ar toksai užnugaris kaip per sausio 13? Tarkime. Taip, įvairūs scenarijai be abejo, jie turėtų būti nagrinėjami ir taip jie yra svarstomi.
Na, tarkim, kad ir tas Astravo elektrinės nelaimės scenarijus, kuris, tikėkimės, niekada neįvyks, bet LRT turi tam tikrus procesus ir tam tikras tvarkas, kas būtų, jeigu būtų. Mhm. Nes prisimenam tą nelaimę registrų centro serverių ūkio, tai labai džiaugiuosi, kad mūsų įstaiga nacionalinis visuomeninis transliuotojas ėmėsi ir labai rimtų žingsnių ėmėsi, kad atsarginiai sprendimai būtų. Gerai, šioje vietoje turime daryti pertrauką. Ekonominiai pietūs. Sveiki visi, grįžtame po pertraukos ekonominiai pietus, laidą vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim šiandien Juras Jankevičius, prodiuseris, žurnalistas ir pastatų prižiūrėtojas. Bet ruošdamasis laidai ir bandydamas surasti kuo daugiau informacijos, radau tokią, kad Juras yra Neringos gyventojas ir, na, sakykime, Neringos gerbėjas, turbūt. Kuo jinai traukia jumis? Na, turbūt nerasim Lietuvoje žmogaus, kurio netrauktų, arba bent jau būtų abejingas tam mūsų pajūrio kampeliui. Ir taip, aš ten turbūt nuo kokių 73 metų ar kada tėvai nusivežė mažą pyplį, tai taip kas metai ir tenka praleisti daugiau ar mažiau laiko. Bet kiek sutinku žmonių, tai visi turi savo nuomonę ir ar šie gina, tai yra, ar tai yra Nida, ar tai yra Preila, ar tai yra Pervalka, o galbūt Juodkrantė? Preila. Preila. Ir tai yra geriausia. Taip, tikrai taip. Argumentas labai paprastas. Nida yra miestas. Mhm. Juodkrantė yra kitokia, aš prie jos nepripratęs ir nevertinu. Pervalkoje tu realiai gali eiti tik į pietus, o į šiaurę, jeigu eisi rezervatas, ten eiti negalima. Vadinasi, turinio ir erdvės yra per pus mažiau ir tu negali ten bėgti į vieną pusę arba bėgti į kitą arba važiuoti dviračiu arba dar kažką. Turiu galvoj, kad Preiloje yra daugiausia tos gamtos ir daugiausia tos aplinkos ir plus tai yra gyvenvietė, kurioje vis dar yra ir žvejų, ne vien tik poilsiavietės, jeigu lyginam su Pervalka. Ir nėra to triukšmo, kuris yra Nidoje. Nors tiesą sakant, dalis to triukšmo ir ateina net ir iš Nidos vasaros vakarais. Bet iš Preilos, jeigu tiksliai pamenu, toliausiai iki jūros eiti, ar ne? Ne, iš Pervalkos dar toliau. Iš Pervalkos dar toliau. 2 kilometrai, bet dviračių, dieve, 5 minutės. Ok, tai kiek čia 50 beveik metų praleista, ne, Lietuvos pajūryje. Tai klausimas toksai, na, Lietuvoje turime tokį požiūrį, kad nieko negalime keisti, viską turime saugoti, kad tik tai nieks nepasikeistų. Ir tai ypatingai be abejo Neringoje yra pats turbūt griežčiausias režimas. Koks požiūris paties, kaip 50 metų pusę amžiaus praleidusio žmogaus būtent šiame gražiame kampelėje? Dviprasmiškas požiūris, taip tikrai sustingimas nėra gerai. To sustingimo pavyzdys vis dar yra labai geras, tai yra tas kelias, kuris nuo Klaipėdos iki Pervalkos, tai ten tiek duobių, kad na, jeigu važiuoju, vežuosi katiną, tai jis būtinai apsivems. Bet antra vertus, kai kuris progresas, jis nebūtinai yra geras, kaip pavyzdžiui, Preiloje tu girdi muziką vakarėlių iš Nidos. Bet tada kaip, reikia uždrausti juos? Tai jeigu savivaldybė, čia poros dienų senumo sprendimas, uždraudė saliutus naujametinius ir apskritai fejerverkus žiemą. Mhm. Fejerverkus, kurie trunka kiek? 5 minutės ar 10, o gal 3 ten. Tai jūsų požiūrį to nereikėjo daryti? Ne, tai aš sakyčiau logiškas kitas žingsnis. Turėtų būti toks, kad ir šiek tiek sumažintas garsas tuose vakarėliuose, kur ir decibelų daugiau ir trunka žymiai ilgiau. Jeigu jau taip saugai gamtą, tai visur, o ne ten, kur gali tik viešuosius ryšius pasidaryti. O jūsų požiūriu, tai prasme, tai turėtų būti tylos valandos, ar tai turėtų visą parą būti apribotas? Aš manau, kad turėtų Neringoje būti tylos zonos. Mhm. Aš manau, kad Nida galėtų būti tokia aktyvesnė vakarėlių vieta, bet tarkim Preila, kuri yra susiformavusi kaip tyli vieta ir kur žmonės atvažiavę
būtent tos tylos ir tikisi, ir net pagal tos pačios savivaldybės darytas apklausas, berods 63% žmonių linkę sugrįžti į Preilą. Tai ką, jiems netinka ta tyla? Ir tai yra aukščiausias skaičius tų sugrįžtančių iš visų 4 Neringos gyvenviečių. Klausimas, ar pavyktų taip izoliuoti, nes vis tiek vandeniu garsas labai lengvai turbūt sklinda. Tai ir per kopą sklinda. Jeigu Nidoje prie pležo garsus vakarėlis, Preiloje tu girdi to vakarėlio garso likučius. Gal jie nėra labai stiprus, bet jeigu mes kalbam apie gamtą ir kaip ten kokiam paukšteliui ar žvėreliui tas triukšmas nepatinka, tai na, ar būtinai tada vakarėlyje reikia ten tiek decibelų, gal jų gali būti 20% mažiau ir vakarėlis nuo to nenukentės. Supratau. Kita opi problema Neringoj. Statybos. Ar galima tokiam regione, pavyzdžiui, jas plėsti? Irgi dviprasmiška situacija, toj pačioj Preiloj. Prieš keletą metų būdelė, kuri maždaug 3 metrai, vienas matmo, kitas kokie 5 valčių saugojimo punktas. Elingas. Taip. Šita valtinė buvo rekonstruota į maždaug 200 kvadratinių metrų namą, prie kurio dar 100 kvadratinių metrų pavėsinė, 2 restoranai, pagal paskirtį valtinė su kavine, valtinės nelikę, likęs tik restoranas. Ar tai yra ok, tai čia yra kitas klausimas. Bet pavyzdžiui, važinėjant po tos gražiuosius miestelius yra dar daug ir sovietinio palikimo įvairių garažų ar ten kažkokių tai blokinių pastatų, kurie neišnaudoti. Ir akivaizdu, kad jie turbūt yra priboti, yra įvairiais leidimais, ar nevertėtų tų vis tik tai arba juos griauti, arba juos modernizuoti. Be abejo taip. Mes čia turėtume žiūrėti individualiai ir sakau, zonavimas Kuršių nerijoje būtų turbūt tas sprendimas, kuris leistų tilpti visiems ir tiems, kas nori pasilinksminti, ir tiems, kas nori ramybės. Dar klausimas. Kadangi pačiam tenka būti ir vis laiką kyla klausimas pasižiūrėjus, kas yra sklandytojų kopa. Ar žinote, kas tai per daiktas? Sklandytojų kopa yra kopa, kuri iš dalies priklauso Rusijai, iš dalies priklauso Lietuvai. Jos viršūnė yra dėja Rusijos teritorijoje ir visai neseniai mačiau, kad rusai ten stato stebėjimo įrangą, 2 bokštelius tokius gana didžiulius, ko Lietuviai tikrai nestatytų, vidury kopos tokias baises metalinės konstrukcijas užrioglino. Bet sklandytojų kopa istoriškai, tai jinai aišku priklausė Lietuvai, berods 32 metais veikė Nidos sklandytojų mokykla, nes matote, kopose tą sklandytuvą užvilkai į kopą ir tada gali skristi nuo jos. Gerai, Brodis Oškinis, mūsų sklandymo legenda. Šitoje vietoje apie orą ir skrydį turime sustoti, nes turime daryti pertrauką. Ekonominiai pietūs. Grįžtame po ilgesnės pertraukos, ekonominiai pietus laidą vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim žurnalistas, prodiuseris Juras Jankevičius. Baigėme apie sklandytuvus ir kopą Neringoj. Dar žinau, kad Jūrai, jūs irgi su oru buvote bent jau susiję, tai su parašutizmu, jeigu teisingai įvardyju. Tai šuoliai parašutu jau buvo turbūt praeities biografijos puslapis. Ne tiek jau daug jų buvo, kokie 700, ir tai yra labai mažai palyginus su kitais, kurie ten po kelis tūkstančius ir kurie sportavo, aš daugiau toks, na, sakykime, rekreacinis. Paskraidyt labiau negu pakrist, bet ir pakrist smagu. Labai įdomus užsiemimas, bet dėja atsitiko taip, kad Kauno parašiutininkų klube ten ir lėktuvo to nebeliko pačio geriausiojo, ir na, ir galų gale, ir kartais gyvenimas jis tam tikrų pokyčių pasiūlo šiuo atveju, ir karantinas taip pat turėjo tam įtakos.
Mes kalbame šioje laidoje apie hobius ir, na, su parašiutu dar niekas nešokinėjo, bent jau pas mane laidoje, kurie pasakojo. Labai rekomenduoju. Ar tai be Kauno galima tai toliau prapoguoti? Taip, ir Vilnius, ir Marijampolė, ir Klaipėda, ir jokių problemų. Visiems rekomenduočiau, jeigu tik tai galite ir normali sveikata, nereikia jokios kažkokios ypatingos, šuolis su parašiutu yra ta patirtis, kuri jums visam gyvenimui įsimins. Ne žiemą, geriau vasarą. Ir dar vienas toks nedidelis patarimas. Aš čia, aišku, toks truputį į vieno klubo pusę tempiu šitą. Pagalvokite ne tik apie patį šuolį, bet ir apie vaizdus, kuriuos matysite, kai išsiskleis parašiutas. Vienas variantas matyti geležinkelį, kitas variantas matyti miestą, trečias variantas matyti Nemuno kilpas. Ir tas labai paskui patraukė, tai buvo turbūt pagrindinis kablys, kodėl aš pasilikau ir šokinėjau ten turbūt poro dešimčių metų. Ar pamenat savo pirmą išvalį? Jis buvo gėdingas, aš labai bijojau ir būčiau neiššokęs net iš to lėktuvo, bet paskui mane stovėjo eilėje kolegė Monika Petrulienė, žurnalistė, dabar valdovų rūmų atstovė spaudai, ir aš būčiau užbadytas pirštais, jeigu būčiau neiššokęs. Tai ačiū Monikai, iššokau, bet aš vienintelis iš tos mūsų kompanijos prisikabinau, ir man vieninteliam tai labai patiko paskui. Kokio tipo parašiutu šokote pirmą kartą? Oi, tuo baisiu rusišku kupolu. Kaip ten D15 vadinasi, oi, kažkoks baisus trinkteliai žemė, tu jo net negali nei kiek valdyti. Oi. Aš kodėl klausiu, nes irgi turėjau vieną šuolį, ta prasme, irgi su to pačiu parašytu. Tai labai rekomenduoju išbandyti kažką šio laikinio, kur gali kontroliuoti, valdyti, sukiotis, matyti pasaulį. Tai man taip pat paliko didžiulį įspūdį ir puikiai prisimenu jį ir tikrai patiko, tik išskyrus nusileidimą. Tai buvo susipynusios stropos ir nepavyko užgesinti parašiuto iš karto, patraukus už stropų parašiutą šovė į viršų ir tada pasileido visų tempų per žolę, sakykime, velkantis paskui jį. Tai mano toksai buvo pirmas patyrimas. Tai jūsų 700 šuolių, tai kiek čia reikia metų to užsiminėti? Čia poro dešimtmečių. Nuo 94-ų. Ir va tik kokių 14-15 aktyviau, o paskui po porą trejetą šuolių per metus kvalifikacijai, o dabar va jau šiemet dėja nei vieno, pernai buvo paskutinis. Kaip bent jeigu prisimenate, bendruomenė yra uždara, besiplečianti? Ar... Labai smagi kompanija, labai rekomenduoju, labai malonus, faini žmonės, labai... Gerai. Severeta. Kadangi, Jūrai, pas jūs esu dalyvavęs tokioje laidoje vartotojų kontrolė, kurioje kalbėjome apie gyvenimą sode. Ir, na... Taip, aš čia klausytojams pasakysiu, Marius buvo tobulas pašnekovas, nes mums reikėjo, darėm tokį tyrimą, ar verta pirkti sklypą sode, ar neverta, o Marius pats gyvena sode. Taip, mes gyvenam sode per Neries skirtinguose krantuose. Taip, už poros kilometrų tiesią liniją, bet jeigu reikėtų važiuoti, ten turbūt kokie 35 būtų. Taip. Ar teko matyti savo sodą iš parašiuto šuolio? Ne, neteko dėl to, kad kaip ir jūsų sodas, mes esam Karmėlavos oro uosto apsaugos zonoje, ten parašiutu nešokinėjama. Supratau. Tai dabar pasinaudosiu aš progą paklausti apie gyvenimą sode. Ar verta pirkti sodą ir jame gyventi? Tai aš vis dėlto pasinaudosiu progą ir priminsiu, ką sakė Marius Dubnikovas tada mūsų žiūrovams ir sakė, kad gal ir verta, bet labai priklauso, kurioje vietoje tas sodas ir ko tas sklypas yra vertas. Vertinant ekonominę prasme, sodas nelygų sodui. Ar ne taip? Ar gerai prisimenu? Vienareikšmiškai taip. Ta prasme, vieta ir dar kartą vieta. Jeigu vieta yra prasta, tai sodas turbūt yra, na, labai maža vertis, o gal netgi ir ėdantis vertė. Nors daug jaunų šeimų arba pagyvenusių žmonių iš tikrųjų pasirenka tokią gyvenamą erdvę, kur,
kuri yra pigesnė ir prieinamesnė, bet tai ne vis laiką ekonomiškai atsiperka, nes vis tik tai pastatyti namą galima bet kur ir jo kaina iš esmės bus ta pati, o jeigu žemės vertė yra maža ir mažai perspektyvi, turėsime ateityje ekonominių problemų, jeigu norėsime keisti arba su juo kažką daryti. Bet Mario, kokia tų sodų, tų masyvų perspektyva? Kai į vidurinius sklypus tarsi neapsimoka investuoti, o tie kraštiniai sklypai, jie populiarūs, jie turi vertę ir taip toliau. Na, ko gero, kad turėsime problemą ateityje su jais, nes tas centras, kuris yra nepopuliarus, kuris turi mažas gatves, mažus sklypus ir mažą išliekamąją vertę, jisai kenks visam kvartalui, turbūt, mano būtų nuomonė tokia. Ir dar pats teisinis statusas pačios tos sodų bendrijos, jis viena vertus leidžia tam tikrą savivaldą ir leidžia, nemokėti žemės mokesčio už bendrojo naudojimo teritorijas. Bet antra vertus, tai yra iš sovietmečio atėjusi kažkokia keista struktūra ir tu prašai seniūnijos, kad tau kažką duotų. Seniūnija sako, palauk, kodėl mes tau turime duoti, čia jūs esat sodai. Tada aš sakau, palaukit, aš tai gyventojas pajamų mokestį, tai moku irgi jums. Tai kodėl gyvenvietėj gatvės tvarkomos, o sode? Taip. Aš manau, kad tokie sodų bendrijos kaip po tokios, aišku, užsitrauksim visų sodų bendrijų nemalonę, ypatingai pirmininkų, kurie turi milžinišką galią, sakai, kartais pajokaujant, priimant sprendimus už kitus žmones, na, iš tiesų, jinai ko gero turėtų būti naikinama. Aš vis dėlto sakyčiau, kad jinai turėtų likti, kol nebus sugalvota, ką daryti su tuo viduriuku, su tais sklypais, kurie yra viduryje, nes palei Kauną yra bendryje, Radikiai berods vadinasi, jie kaip ir panaikino tą bendryje, sodininkai patys nusprendė panaikinti, bet situacija tokia, kad seniūnija tų gatvių neperėmė, o kai seniūnija jų neperėmė, tai jos tarsi niekino. Ir ką daryti tada? Pirmiausia, tai reikia sugalvoti, ką darysi, taip. O tada jau daryti, matyt. 9 kartus atmatuoti, 10 kirpti. Supratom. Tai ties šita sodų investicija, darome pertrauką į laidą Ekonominiai pietus, laidą vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim Juras Jankevičius, sodininkas, produceris ir žurnalistas. Ekonominiai pietus. Sveiki visi, grįžtame po pertraukos. Ekonominiai pietus, laidą vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim Juras Jankevičius. Ekonominiai pietus. Visada pasinaudoju progą savo įdomių pašnekovų paklausti apie investavimą. Tai investavimas nėra labai populiari veikla Lietuvoje ir vis klausiu, kokios yra patirtys. Ar vis tik tai valdydami savo lėšas, laisvas lėšas, investuojate ir kažkur šiek tiek kitur negu į savo laidas ar prodiusavimą? Tai atsakymas yra paprastas. Jeigu jau investuoji, tai investuok suprasdamas, ką darai. Tai čia mano pagrindinė patirtis yra, nes tos labai ilgalaikės investicijos, kai ten nežinau, dar turbūt praeitam tūkstantmetyje prisipirkau įvairių Lietuvos įmonių, ten po kelias akcijas ir dabar esu krūvos įmonių akcininkas, bet ten tas bendras krepšelis yra visiškai menkas ir juokingo dydžio. Tai jisai iš esmės per tuos kelis dešimtmečius užaugo ir tas augimas, arba prilyksta infliacija, arba truputį mažesnis, bet iš esmės, jeigu laikytum indėlį kokio nors kredito unijoje, kuri ten moka riebius 2% metinių palūkanų, tai ko gero labiau apsimokėtų tas labai labai ilgalaikis investavimas, jeigu nelabai supranti, ką darai ir tiesiog prisiperki ir laikai gal kas pakils, kas nukris. Nežinau, čia ekonomistas, aišku, mane sudirbtų, Marius Dubnikovas. Aš, aišku, nesutikčiau, nes ilgalaikis investavimas į akcijas duoda vis tik tai ilgalaikius rezultatus, bet jeigu portfelis neprižiūrimas, iš tiesų gali būti ir rezultatų netokių, kokių tai tikimasi. Tai kadangi sumos nėra tos, dėl kurių man kažkas labai pasaulyje apsiverstų, tai čia turbūt yra pagrindinė taisyklė investuojant ir galbūt kitą kartą nelabai prižiūrint, nes
tiesiog negali tam skirti pakankamai laiko. Tai kaip ir daugiau yra eksperimentas, bet antra vertus paskutinių poros metų bandymas painvestuoti, bet čia daugiau žaidimas, nes sumos visai mažos, bandymas pažaisti su akcijomis Jungtinių valstijų įmonių, šiek tiek Europos įmonių, na jisai baigėsi gana liūdnai, na ne tiek mano finansiniai būkliai, sakyčiau, bet ne, bitkoinų tikrai neprisipirkau, bet portfelio vertė sumažėjo maždaug 30% nuo investuotos sumos, o nuo maksimalaus dydžio, na, dabar apie 60%. Bet buvo ir pelningas, kaip suprantu. Taip, jis buvo užaugęs apie 20%, bet dabar nusileido apie 30%. Supratau. Ir tai turbūt nėra labai išskirtinis rezultatas, Mariau. Ne, tai šiuo metu Jungtinės Amerikos valstijos per, na, sakykime, populiariausia, nekalbant apie atskirus vienetus, kur, sakykime, technologinės bendrovės nukentėjo stipriau, bet įmant kokie S&P 500, 500 svarbiausių kompanijų sąrašą, tai 12 mėnesių rezultatas, kas yra šie metai jau, nes to įbaigsis, tai yra minus 20. Aišku, prieš tai ilgus metus tas rezultatas buvo ypatingai geras, nes nuo 2009 metų kovo iki karo indeksas buvo padidėjęs, na, dabar bijau suklysti, bet kokius 6 kartus. Tai... Na, aš į traukinį iššokau 21 vasarą, tai kai buvo jau ten pats viršus ir toliau patyriau tą mažėjimą ir supratau, kad tai yra vis dėlto investavimas dalykas, kuriuo investicijų portfeliu reikia rūpintis, kaip katinu, šuniu, vaiku ar dar kuo nors. Negalima jo palikti va taip va. Tai, kaip sakau, yra galima pajokauti šiek tiek, kas nutinka, kai susitinka du žmonės, vienas su patirtimi, kitas su pinigais. Tai jiems išsiskyrus, tas, kuris turėjo patirties, dar įgyja ir pinigų, o tas, kuris turėjo pinigų, tai gauna patirties. O aš kitą versiją šito girdėjau, pinigai visada keliauja iš durnesnio link protingesnio. Mariau, bet aš turiu klausimą, manau ir žiūrovams, klausytojams bus labai įdomu, kada grįšim į normalų gyvenimą? Na, šios metus uždarant, kažkaip šiandien teko atsakinėti į šį klausimą pakankamai dažnai. Tai aš manau, kad mes esame normaliame gyvenime, tai yra pripratome nuo 2009 metų gyventi tik tai gerai, nepaisant to, kad buvo pandemija, nepaisant to, kad buvo įvairūs iššūkiai, buvo grasinama euro kritimu 2011 metais, nepaisant to, kad 12 metais turėjome problemų su kinų ekonomika, kur buvo prognozuojamas kolapsas. Iš tiesų, per tas 13 metų ekonominį ciklą pasistumėjome labai stipriai. Jeigu daug kartų kartoju, Lietuvoje, pavyzdžiui, per 10 metų, tai yra 12 metais minimalus atlyginimas buvo 870 litų, dabar sekančiais metais turėsime 840 eurų. Pakilimas 3 kartus, tai yra vien per 10 metų minimalaus atlyginimo. Bet to paties euro perkamoji gale per tuos metus? Jis ir keitėsi, bet tai... per tuos 10 metų nebuvo praktiškai infliacijos, buvo tik tai paskutiniai metai, kai buvo didžiulis, na, šių metų, sakykime, kritimas, kuris išvertus... Pernai 15. Išvertus vidurkius sugrįšime į kažkokį tai... Ir mes juk pridedam prie vienų metų infliacijos, pridedam kitų metų infliaciją. Tai jeigu mes lygintume litą 2008 su euru 2022, ar mes neturėtume panašios perkamosios galios, tarkim, perkdami sviestą ar pieną? Tikrai nemanau. Tuo prasme, pasižiūrėkime į aplinką, kurioje gyvename. Jinai tikrai yra gerokai pagerėjusi. Tai na taip, žinoma, bet jeigu mes imam atskiras produktų... Bet grįžtant prie klausimo, ta prasme, kada grįšime į normalų gyvenimą, tai turbūt tada, kada vėl pradėsime naują ekonominį ciklą. Tai paprastai ekonominiai ciklai baigėsi recesijomis, kaip jas vadiname, ar krizėmis, kaip jas vadiname, ar ekonominis sulėtėjimais, kurie trunka praktiškai dažniausiai 6, 8, 9 mėnesius. Tai, karas nesibaigs per tiek, ar gali prasidėti naujas ekonominis ciklas per tiek laiko? Gali prasidėti. Gali prasidėti dėl to, kad prognozuojama, kad kitais metais pirmame pusmetyje būtent mes turėsime ekonominį sulėtėjimą, kuris, na, vėliau ar anksčiau baigsis būtent
Na, naujo ekonominio ciklo pradžia. Tai ką reiškia, reikia kitais metais šokti ir pirkti ten akcijas atpigusias? Ne, ir nuo to, ką pradėjome, reikia pirkti ir investuoti ten, kur supranti. O jeigu nesupranti, investuoti į save, kad suprasti ir tada investuoti ten, kur supranti. Va. Ačiū, Mariju, už patarimą, nes aš to ir norėjau paklausti. Nes visą laiką, va, klausytojams pasakysiu, visą laiką aš klausiu Marijus, jis man nieko nesako. Kiek mes ten kartą per metus ar du kažkur susitinkam, aš klausiu, nu, tai ką daryti? Ne, sako, nesakysiu, negalima, investavimo patarimai yra blogai. Ne, tai seniausiai knygoje apie investavimą Josefas de la Vega sakė, jau nekartą citavau, tai yra niekada niekam nesakyk, kada pirkti ir parduoti, nes tai raganavimas už raganavimą degina. Tai 23 bus geri ar blogi? Bus labai dinamiški metai. Tai tas, kas turės darbą, iš tiesų jo pajamos labai tikėtina, kad didės ir didės didesnė apimtimi negu infliacija, kas reiškia, kad po didesnės pertraukos gali pajusti na, perkamosios galios padidėjimą. Kas liečia, sakykime, tos žmonės, kurie gali susidurti su bedarbyste arba laikinai bedarbyste, tai tiem žmonėm be abejo metai gali būti prastesnė. Tai bus tokia takoskyra. Energijos kainos? Energijos kainos jau dabar matome, kad jos mažėja, tai džiugu paskutinėmis naujų metų dienomis matyti elektros kainos biržoje, kur yra 9, 15 centų ir panašus dalykai. Dujų kaina visai nesenai krito žemiau 100 eurų už megavatvalandę ir labai tikėtina, kad jeigu sulauksime ilgo ir šilto sausio, kaip bent dabar prognozuojama, na, mes galime išeiti į ilgąją tiesėje su žemomis energijos kainomis. Tai reiškia, ne metas investuoti į saulės elektrinės? Priklausomai, kokia yra savikaina ir kokią gražą piešiame, nes tai yra visiškai skirtingi dalykai. Reikia nepamiršti, kad saulės energijos elektrinės kilovatas instaliuotas dar nesenai kainavo 400-500 eurų, dabar tenka mokėti gerokai virš 1000 ir savikaina tokia turbūt yra labai sudėtinga paremti. Ačiū. Perėjom iš vieno klausinėtojo į kitą, bet buvo, manau, kad pokalbis tikrai dinamiškas, keitėme temas labai, labai stipriai. Ir ekonominiai pietus. Laidą vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim buvo prodiuseris, žurnalistas, buvęs parašiutininkas Juras Jankevičius. Sodininkas pamiršot. Dar ir sodininkas. Ačiū. Ekonominiai pietūs.